Rokiškio rajono savivaldybė baigė įgyvendinti urbanistinės teritorijos Rokiškio mieste gatvės sutvarkymo ir plėtros pirmo etapo darbus. Nuo rugsėjo mėnesio prasidėjo urbanistinės teritorijos gatvės sutvarkymo ir plėtros antro etapo darbai. Rokiškio rajono savivaldybės administracija nori informuoti miesto gyventojus, kaip pasikeis miesto veidus įvykdžius visą šį projektą. Projekto vertė 5 milijonai 2000 litų. Projektas yra finansuojamas 2007-2013 metų finansinio laikotarpio ES struktūrinių fondų sanglaudos skatinimo veiksmų programos. Bent jau žurnalistai taip ir kalba, Rokiškyje kaip Briuselyje, gatvės knisa be pertraukų. Rokiškėnai kenčia nepatogumus, miestas keičiasi, jaunėja. Skvere, urbanistinėje teritorijoje, tarp Respublikos gatvės ir Taikos gatvės 1A, 1B daugiabučių namų atnaujinami ištrupėję pėsčiųjų takai. Bėgantys per ūksmingus skvero medžius, jie bus apšviesti ir jaukus, net gerokai sutemus. Praplėsta Taikos gatvės automobilių stovėjimo aikštelė. Kažin ar kas spėjo nufotografuoti kažkada čia buvusią Rokiškėnų pamėgtą, bet šios vietos nekiek nepuošusią kiaušinių parduotuvę. Netrukus ši aikštelė taps erdvi ir saugi. Kitoje gatvės pusėje – Rokiškio kultūros centras. Apverktinos būklės šaligatvis pasikeitė per keletą savaičių. Sakytum, toks jis buvo visada. Liongino Šepkos parkas yra įsitarpavęs tarp Aušros, Taikos ir Parko gatvių. Nori yra lankomas šio parko sporto aikštelės, nors jų danga susidėvėjusi. Po lietaus čia susidaro didžiulės balos. Projekte numatyta. Lauko teniso kortai bus sintetinės dangos, krepšinio aikštelė gumos granulių, riedutininkų dirbtiniai kalneliai, asfalto. Tokiose sporto aikštelėse bus galima rengti ir respublikinius turnyrus. Numatyta lėšų ir Rokiškio Juozo Tumo Vaižganto gimnazijos ledo ritulio aikšteliai. Ji buvo pastatyta pernai sausio mėnesį, dabar modernizuojama. Baigiamas tvarkyti betono pagrindas, klojama universali danga, vasarą čia bus galima žaisti lauko tenisą, krepšinį, tinklinį, lapkrityje bus liejamas ledas žiemos sportui. Planuojama įrengti žiūrovų tribūnas, aplink aikštelę pėsčiųjų takus, o šalia esančiame gimnazijos sporto stadione bus statomi lauko treniruokliai. Dalis stadiono bus pritaikyta seniorų poreikiams. Pėsčiųjų ir dviratininkų takas įrengtas per visą Vilties gatvę, tvarkomas ir Jono Basanavičiaus gatvės šaligatvis. Miesto apvažiavimas prasideda Vilties gatve, sukant ją iš Panevėžio gatvės. Nuo šių gatvių sankryžos šaligatvis suremontuotas iki pat Pauliaus Širvio gatvės. Palei ją įrengta 90 automobilių stovėjimo aikštelių. Be to, Vilties, Pauliaus Širvio, Panevėžio, Jaunystės, Taikos ir Vilniaus gatvių namų kiemuose bus pastatyta 13 komunalinių ir antrinių atliekų aikštelių. Kai kuriuose Pauliaus Širvio, Jaunystės, Panevėžio, Vilties gatvių namų kiemuose atsiras žaidimo aikštelės. Mažylius jos džiugins smėlio dėžėmis, dvivietėmis ir vienvietėmis supuoklėmis, paauklius tinklo piramidėmis, lauko treniruokliais. Šaligatvis palei Lietuvos paštą susmukęs, sugriuvęs, senas kaip ir pats Rokiškis. Projekte užteks lėšų jį suremontuoti. Šiemet net pažįstamai pasikeis aikštė prie rajono savivaldybės administracinio pastato. Ištrupėjusias plyteles pakeis trinkelis, bus įrengtas apšvietimas, naujas fontanas, jau suprojektuotos žaliosios vejos. Miestas atsisveikina ir su aikštės simboliu, plačiaskarėmis, bet jau benudžiūstančiomis eglėmis. Jos nebėra pušmena, bet o jų šaknis ardo aikštės dangą. Projekto dėka Rokiškis taps puošnesnis, jaukesnis ir patogesnis.